ką čia matom, ogi labai gili galvutė, sakyčiau, nu tiksliau degimo kamera galvutėje. Šiaip čia, manau, priežastis viena iš to yra, kad tokia pati galvutė yra turbininiam Japonijos rinkai skirtam Starletui. Tai žodžiu, galvutė identiška ir taip. O stūmokliai yra va čia padaryta iškilimai, kai matom. Tai tie iškilimai yra, kad padidintų suspaudimo laipsnį ir, taip sakant, be turbinos didesnis suspaudimo laipsnis geriau važiuoja ir, žodžiu, ekonomija, ekologija. O su turbina tai tiesiog reikia sumažinti, nes gali detonuoti. Tai žodžiu, ką mes darysim, manau, praktiškai apsisprendžiau, vis tiek reikės stūmoklius ištraukti, nes čia jau matau, kad bus priaugę visko. Lengvai prahoninguosim, žiūrėsim kaip žiedai, pagal specifikaciją, kaip ten, jeigu pagal specifikaciją atitinka, tai paliksim senus žiedus, tik tai perhoninguosim ir ta prasme, jie vos bus didesnis tarpelis negu specifikacija ir tai bus turbinai puikus reikaliukas. Nu, iš tikrųjų dar pažiūrėsim pagal formulę, kaip ten kas gaunasi. Pasimatuot gilzes, aišku, pažiūrėt ar elipsių nėra. Žodžiu, bus matyti, kaip čia atrodys, kas realiai paskui, kai išsitrauksim stūmoklius. Galbūt tai irgi čia yra. Yra to priaugę reikaliukų visokų nelabai gerų čia. Bet plus minus realiai standartiškai. Nu, aišku, kai tepalą degina šiek tiek daugiau jau čia yra, bet jo. Dar, aišku, teks pasiknis su tom šaibom. Čia, kur, žodžiu, reguliuojasi tas tarpelis. Nu, bet, žodžiu, ką darysi. Tai greičiausiai, šiaip žiūrėsim, ar voštų įvorės yra labai prastos. Nu, ar prastos, žodžiu, jeigu ne, tai būtų labai gerai. Nes užknisa va, būtent su tais, kad kai voštų įvorės pakeičia, reikia tą dalis dar perdaryti. Ir kai, žodžiu, nu, padirba variklis, žodžiu, tas lizdas šiek tiek susėda, prisidirba ir taip toliau, tai gaunasi vėl mums tarpelis negeras. Užknisa už tai, kad jį sunku tą tarpelį vėl sureguliuoti. Tai geriausia, kad būtų įvorės geros. Nors, aišku, dažniausiai būna nieko gero. Nu, bet žiūrėsim, jeigu ant ribos, tai jaučiu paliksim. Nes vien dėl to, kad čia, žodžiu, košmaras tuos voštuvus paskui bus reguliuoti. Nu, tai pažiūrėkim, ką mes čia turim. Tai šiaip čia tas paėmėjas viskas atrodė neblogai, nieko jis ten nepritraukęs, bet jis ten toksai, kur nelabai ir gali pritraukti, nu tiksliau nesimato. Tai reiks žiūrėti pačiam karterį, tuoj pažiūrėsim, ar ten yra kokių šiukšlių. Toliau čia yra tepalo slėgio reguliatorius, taip sakant, redukcinis voštuvas. Nu, vien žodžiu, slėgis nuo jo priklauso ir jį išsukus, ten turėtumėm kažkur galėtų uždėti šaibukių po spiruoklę, kad jis stipriau laikytų ir sukiltų mum tepalo slėgis. Ir ką, žiūrim, šoji stikliukai, tai čia juokingi galiu pasakyti, nežinau kaip jiems seksis atlaikyti. Nu, seksis, aišku, tai čia yra paskaičiuota vis tiek ant pliuso ir šiaip ne aš pirmas darau čia tą projektą iš paprasto variklio. Realiai įdėjus šičia kaltinius švaistiklius ir stumoklius, tai galima būtų, nu, tikrai daug galima būtų iš šito variklio užspausti. Kokius 300 kW, tai manau, kad be vargų. Bet švaistikliai stumokliai kainuoja biškį. Pradžiai, manau, užteks ir taip, kaip gausis. Daug nepūsim. Vien dėl šitų švaistiklių. Iš tikrųjų, švaistikliai yra silpniausia vieta šito variklio, bent jau kiek dabar sugalvoju. O dabar dar pažiūrėkim į karterį. Na ir turime karteryje kažkokio tai turinio. Aha, šitas man labai panašus į voštų dangtelių, ten tarpinės tokios, kur po varžtu dedasi, tiksliau po veržlę. Ir kai tą veržlę priveržia, ištrykšta gumos gabalas labai panašus į šitą. Tai spėjau, kad jisai vienas iš tų keitimų voštų dangtelių, žodžiu, kažkuris gabalas įkrito ir nusileido žemyn. O čia tai labai panašu į karterio, tarpinės bus ištryškę, nu, ar kažkur kitur nieko blogo. Nu, hermetikų, aišku, čia gerai, kad čia nedaug, tai negalėjau užkišt paėmėjų. Bet šiaip tai, jeigu ten, žodžiu, būna pritepa belė kiek hermetikų, gabalais ten nueina, tai užkemša paėmėja, nepatraukia tepalo ir mūsų variklis užkala. Nemalonus reikalas. Aišku, dar reiks išsitraukti švaistiklius, pažiūrėti indiklus, bet aš manau, kad irgi nieko nebus netikėtų, nes viskas čia buvo gerai. Nors ir pripažinsiu, pasitaiko, kad būna viskas gerai, tvarkai visai kitką, atsisukiu kokį indiklą, žiūriu, oba, pradėtas velti.
tie stumokliukai mėlumo, dar tokio nematęs. Japonų žinojau, kad tie švaistikliai yra ten labai giesi. Čia aišku, viens trys dar yra. Nu bet pažiūrėkit, kokia dalis tik tai mano nykščio storio yra tas švaistiklis. Ir beveik nykščio pločio yra tas švaistiklis, nu, iš kitos pasižiūrint. Smeitame, kad čia baisu, atrodo, viens trys variklių, čia 5 kW jau čia perkrovo. Nu, bet ką, žmonės turbina laiko. Tik tai, aišku, nu, kaip ir sakiau, svarbiausia neperspausti. Perspausti, tai čia garantuotai links smagiai tie šitie švaistikliai. Čia dar stumokliai, netokia problema yra kaip švaistikliai. Dar reiks užmest akį, kiek tie švaistikliai kainuoja, bet jau vieną dieną žiūrėjau ir praėjo noras, tai man atrodo, kad nemažai. Dabar žiūriu, dėl sankabos, tai pirmas dalykas nėra branginai. Visas komplektas, nu, čia be smagračio, bet esmė, kad, nu, starletų sankabą žiūrėjau. Tai žiūrim tada, ką čia turim ir, pavyzdžiui, nu, to prasme, ta pati sankaba, vat, su diskatorium. Diskas ėjo celikai, tarkim, čia pasiimam celiką, žiūrim, koks galingiausias. 1,6, 91 kW. Tai reiškia, šitą sankabą laisvai atlaiko 91 kW. 100 turėtų visiškai be problemų atlaikyti. Tai kaip ir mūsų visus tikslus atlaiko. Tik tai, kad dabartinėje, kur yra sankaba, nu, nežinau, gal jinai sudilus, ar perkaitinta, ar vėl nežinau, kas kaip ten. Bet jinai tokia mano atribos. Bet jinai visą laiką tokia buvo. Tai iš esmės, imsim žodžiu, manau, šitą komplektėlį ir viskas, ir turi tikrai laikyti, nes nematau, kodėl galėtų nelaikyti. Dar pamatavau malkūdinį veleną, čia to švaistiklinis, nu, veleno žodžiu guliavietis, tai esmė, kad yra kaip naujos. Indikai realiai irgi labai gražiai ten dirbė, ta prasme, net, nu, toli gražu dar ne, iki to vario nedasidirbė, tai, bet vis tiek pakeisim. Kadangi švaistikliniai yra didžiausia krūvį gauna ir, taip sakant, jeigu pradeda vėl, tai jau švaistiklinis, o jau jeigu labai rimta, tai jau tada ir pagrindinis. Mes mėtame, kad tikrai nepakenks toks dalykas. Su žiedais greičiausiai paliksim, išsivalysim tik tais, nu, bet aišku, reiks įsidėti į gilzę, pasimatuot, kaip ten jie yra išdilimas ir panašiai, tai tada tiksliai žinosiu. Tai dabar ardysim galvutę pažiūrėti, kaip voštų vyvarės, kaip gumelės atrodo, nors jos turėtų būti kietos ir tikiuosi, kad jos kietos, nes tada tai paaiškintų tepalo valgymą, bet esmė dar ką padarysim prieš tai, tai apglotnėsim šitus aštrius kampus, už tai, kad, ta prasme, tai yra galimybė atsiras detonacijai, už tai, kad aštrus kampas, ta prasme, susmailėja ir reiškia, jisai gali būti. Nu, jisai tiesiog gali įkaisti iki tie, kad uždegt kurą, nu, tiesiog nuo to įkaitimo, nes jisai, to prasme, plokštuma, jinai pasiskirsto geriau tą kaitrą, negu kad į patį galiuką užsmailėjimą, ten gali, to prasme, būti vos ne kaip, nu, kaip kibirkštis žodžiu ir uždegt mišinį, tai, sakant, detonuot. Tai čia šiek tiek labai lengvai, tiesiog užapalinsim kampukus, tuos kraštukus ir taip mes apsisaugosim nuo tokių žodžių dalykėlių. Tai va, išsėmėm voštuvus, viską, dar dvyvorių nežiūrėjau, reiks pažiūrėti, gumelės taip pat išsėmėm, tai aišku, čia tas kilėjo padidėjus, pakeitėjo jos stiprokai tos gumelės, čia naujas jau nusipirkom. Dar būtų ne pro šalį čia kokias voštuvų spiroklės stipresnės susidėti, bet, nu, nežinau, reikia pastudijuoti, kokios čia gali būti pritaikytos, iš kokio modelio. Ir aną dieną googlinau, tai nelabai suradau kažką, nu, aišku, populiariausias variantas iš tos turbininės Japonijos rinkos skirtos, nes ten yra stipresnis spyruoklis, nu, originaliai žodžiu. Tai realiai tik tuos skiriasi šitą galvutį nuo to turbininio, pati galvutį viskas vienodai, voštuvai vienodai, viskas čia tas pats, tik tai, o spyruoklis ten yra stipresnis. Bet tų spyruoklių ten praktiškai nėra šansų gauti, nebent yra sportinis, bet jos irgi vėl ten krūva pinigų. Taip, kad variantas realiai realus lieka tik tais pritaikyti nuo kokio kito variklio. Nu, bet čia žiūrėsim. Realiai čia problemos nėra tame labai baisios, už tai, kad mes vėlgi daug nepūsim slėgio. Kitas dalykas ir apsukų irgi baisiai daug irgi iš ten nenoriu laužti. Tai kaip ir greičiausiai apsėjtumėms iš toms spyruoklėm ir greičiausiai ir apsėjsim. Mano laimiai nereiks voštų įvarių keist, valio, nes čia žiūriu, belikiai pinigų būtų. Už tai, kad įvarės nevarinės, kaip būna dažniausiai, bet metalinės.
tai jas pakeisti būna sunku, jos čia, žodžiu, gerai sėdi. Ir jo, nu bent jau Hondai, kaip žodžiu, keitėm, tai buvo žiauru ten. Mes mėtame, kad kaina iškilo stipriai vien dėl to, kad labai sudėtinga pakeisti yra jas. Tai jo, žodžiu, čia labai geros naujienos. Tai ką sugalvote daryti, tik tai nušlifuot reiks. Čia, aišku, tuos sportus pravalyti, nes čia mano pirštas vos lenda. Nu, aišku, visi originaliai irgi čia baisiai nelenda trys pirštai, bet esmė, kad vis tiek biškį reikia. Nu, turiu galvoj suodžius pravalyti, didinti aš tų portų nedidinsiu. Mūsų aplikacija čia pilnai užtenka visko ir nenoriu aš čia tiek veltis ir net neverta turbūt. Tau daug, kad pirmas projektėlis, toks normalus, tvarkingas dailis, tai čia nereikia jokių įsismaginimų daryti. Tau labiau, kad nieks nežino, kiek čia tas variklis, kaip jisai laikys. Tai gerai, apsivalysim hermetikučius viską čia tvarkingai, tuos portus išvalysim, čia tuos suodžius pridegusius. Šitus irgi visus reikalus nuvalysim. Čia tuos kantukus jau užapalinau, jeigu biškiai matosi. Švelnus dabar jie tokie.
čia tokia bloga galva, žodžiu, nu, kur jau nieko gero. Čia dizeliuko panašu, lygtais net nesigirinau realiai, kas čia perkinau čia galvą. Bet, žodžiu, čia yra starletos spyruoklė voštuvų. Čia yra ta iš šitos galvos. Ilgis čia, kaip matom, skiriasi, bet ilgis nėra čia toks svarbus, nes vis tiek, kai užsideda, ta prasme, tą spyruoklį į galvą, o tą starletą, tai jis suspaudė stipriai. Ir kaip matom, šita yra žymiai storesnė, riebesnė, stipresnė. Tai žodžiu, gali būt, kad čia bus puikus mums upgrade'as, nes su šitom originaliom spyruoklėm, tai jos, kaip sakiau, yra neturbininiam yra silpnesnės, o tam Japonijos rinkai skirtam turbininiam tiesiog spyruoklės stipresnės sudėtos ir tada taip variklis gali ir turbinos lėgį didesnį atlaikyti, taip sakant, tiesiog voštuvai spėja užsidaryti, jeigu ir pūstelam slėgio ir prie didesnių sūkių, nes čia esmė sūkiai ir kiek pučia turbina, nuo to priklauso, ar spės uždaryti voštuvą ir tada, jeigu nespėja, tada reiks stipresnių spyruoklių. Tai taip sakant, kad galėtume mes apsukas užkelti aukštesnės negu dabar, tai ta prasme vienas realiai dalykas, kuris stabdo pagrindė, tai voštuvų spyruoklės, nes jeigu keliam apsukas daugiau pradeda, voštuvai nespėtų užsidaryti, nes spyruoklės per silpnos ir tada tiesiog mes prarandam galę. Finaliai, jeigu dar labiau bandyti kelti apsukas, tai ten gali voštuvas pasivyti stumoklį, tiksliau stumoklis voštuvą ir pakapot biškį. Aišku, greičiausiai baisaus dalyko nepadarytų, nes vis tiek tas voštuvas tiesiog jį paskatins į viršų kilt, bet esmė, kad gale krenta. Dėl to stiprumo, tai kaip galim pažiūrėti, pavyzdžiui, čia su dviem rankom aš ją suspaudžiu iki galo starleto šitą voštuvos spyruoklę. Gan nesunkiai iki galo suspaudžiu. O šita, tai aš jos nesugebu suspausti iki galo. Tai žodžiu, stiprumas tikrai skiriasi. Tik tai reiks dar šiek tiek pasigilinti, ar tikrai, ta prasme, ten, kur reikia tą stiprumą, nu, bet čia praktiškai garantuotai, tik tai, kad nebūtų per stipri. Bet realiai nemanau, kad gali būti per stipri, nes čia vat, starletos voštuvas, čia šitos galvos. Ir esmė tame, kad starleto yra storesni koteliai, šiaip palyginus kaip benzo ir tokių naujesnio. Nu, esmė, kad kaip benzo čia pakankamai stori koteliai. Ir šiaip šitie voštuvai jau yra gimę, ta prasme, turbininiam tam varikliui. Tai, ta prasme, tokie patys, tai tikrai neturėtų būti problemų. Ir lygiai tas pats čia tos astros tokios, irgi šardžiaus spyruoklis panašios labai į šitas. Irgi ten yra dar plonesni koteliai negu šitas. Ir žymiai stipresnis spyruoklis. Ten yra pas ją hidrokompensatoriai, už tai automatiškai realiai reikia stipresnių spyruoklių, nes hidrokompensatorių žymiai daugiau sveria, negu kad, kaip pavyzdžiui, starleto su šaibom reguliuojamas. Tai vėlgi čia yra kitas dalykas, jeigu mes norim, taip sakant, nu, vietoj pastiprintų spyruoklių, mes galim tiesiog tą išlengvint voštuvo visą tą reikalą, pavyzdžiui, kaip, nu, kaip tas, kad ir pats voštuvas išlengvint, tarkim, kotelį suplonint, kas yra, aišku, pavojinga biškiai, arba hidrokompensatorių pakeist į tą žodžių šaibą, na, esmė, lengvesnį kažką tai. Tai irgi lygiai tas pats, kai mes įdėtumėm stipresnę spyruoklę. Bet kadangi pastarlėta ar taip, yra gan stipru viskas, nu, ta prasme, gan lengva ten viskas, nelabai ten ką išlengvinsi ir šiaip nelabai verta. Tai už tai čia yra silpnos spyruoklės, jos patempia na to atmosferiko normalias apsukas, taip sakant, iki redline'o, to kaip originaliai, aišku, nėra jisai didelis. Bet įdėjus iš hidrokompensatorių skirtas spyruoklės, gaunasi sportinis variantas. Dar vis dalykas, būna kitiem pradega voštuvai, nors ir tarpeliai būna kaip ir pagal specifikaciją, tai būna, kad daro didesnį tarpelį negu pagal specifikaciją, tada girdisi kaip klaksi voštuvai, nu dabar prasme tiesiog klaksi ten ir aišku automatiškai ir voštuvo šiek tiek mažiau atidaro, kas nėra į performance pusę, bet esmė, kad jo, nu tai tokiu atveju tada jau daugiau šansų, kad spės uždaryti tą voštuvą ir nepradegt, bet esmė, kad problema vis tiek yra ta, kad spyruoklės yra ten per silpnos. Tai išsiaiškinom su tom spyruoklėm, viskas čia yra kuo puikiausiai. Pamatavom mes starleto, kiek ten gaunasi, kai voštuvas pakelės iki pat viršaus ir kiek gaunasi, kai velinėlis jį nuspaudžia. Ten žodžiu, tie atstumai dabar neatsimenu aš jų, bet esmė, kad rezultatai yra spyruoklės šitas naudojant. Tai su originale būna, taip sakant, 15 kg, kai būna ramioje pozicijoje voštuvas uždarytas ir kai nuspaustas iki galo, tai 21 kg. Taip sakant, nu, spaudžia tą voštuvą, reiškia į viršų tokia jėga.
O su šitas spyruoklė gaunasi, kad kai uždarytas iki galo, tai 30 kg spaudžia, o kai atidarytas iki galo 47. Tai taip sakant, daugiau negu dvigubai. Improvas tai belekoks čia, galėsim drožti. Žodžiu, kitas dalykas tai ten, kai suspausta iki pat galo, tai šita žodžiu 23, jeigu nesumeluosiu, o šita 22. Esmė tame, kad viskas tvarkoja, nes yra vietos, nu nėra, kad susispaudžia ir susiliečia vijos, tada kai atsidaro vožtuvas. Reiškia, viskas tvarkoja, nieks nesusiliečia, tarpelis yra pakankamas. Ir žodžiu, iš esmės puikiai tinka šitos spyruoklės naudot. Toliau kitas modas, kurį čia matyt, kaip dariau. Tai kadangi čia mes turim tą programuojamą kompą, kuris gali valdyti, taip sakant, kiekvieną purkštuką ir kiekvienam cilindrui kibirkštį paduot atskirai, grinai tada, kai reikia. Tai reiškia, mes, nu, ta prasme, yra tokia galimybė kompė, tai aš pagalvojau, kad kodėlgi nepadarius mums, kad taip ir būtų, nes originaliai, tai Starletas, nu, Starleto kompas, ta prasme, kaip ten jau nekartą buvau sakęs, yra paprastai padarytas. Tiesiog kibirkštį aklai deda ir paskiria visą užduotį paskirstytojui, tam skriejikui tiksliau, kuris paskirsto kibirkštį. O kurą, tai jisai tiesiog visiems keturiems cilindram, kas 90 laipsnių pasisukus, kala tiesiog kurą visiems vienodai vienu metu. Kadangi jisai nežino, kada yra atsisukęs būtent pirmas cilindras, ir kai jisai nežino, kada pirmas cilindras atsisukęs, tai jisai negali žinot, kuriam reikia purkšti. Taigi mes padarėm modą iš to kito tramplioriaus ten, kur aš gavęs iš senelio ten Toyotos kitos. Tiesiog čia, žodžiu, prikonstravom mes šitą holo daviklį. Ne, holo daviklis yra kito principo veikimo, jeigu nemaišau. Čia, žodžiu, yra VR sensorius. Jisai elektromagnetinius, žodžiu, tuos pats sugeneruoja, reiškia energiją, nes yra dviejų tipų, kur patys sugeneruoja energiją ir, taip sakant, tą impulsą jie išsiunčia į kompą, arba kito tipo, kur ateina iš kompų srovė, ateina iš kompų pliusas, ateina minusas ir išeina dar signalas. Tai reiškia, trys laidai tam būna daviklyje, trečias laidas signalas eina į kompą, jau reiškia, ten jisai skaito taip, o šitam yra du laidai, pliusas, minusas, bet esmė, kad jis pats sugeneruoja tą energiją ir jisai siunčia į kompą ir tas sugeneruota energija, reiškia, kompui pasako, kad čia yra va, tas kažkas dantukas. Tai vienu žodžiu, tą pritaisim čia tokį mes tą sensorių primityvų paprastą iš kito tramplioriaus. Ir čia bus mūsų velenėrio daviklis. Originaliai čia jau buvo vienas tas papukas paliktas ant šito žodžiu viršui, kaip ir jau tokiam dalykui, bet čia nieko nebuvo, kas jį jaustų tą papuką, taip sakant, nieks jo neskaitė, tiesiog čia yra. Nes aš spėju, kad tai, kur yra Japonijos rinkoje originaliai turbininis, ten spėjau, kad buvo papildomas dar daviklis, kad matytų, kuris ir tada žinotų, kada kurą paduot. O šį čia nėra, nes nu, tiesiog atpigintas variantas, tai o papukas paliktas. Tai man tai reikėjo pritvirtinti šitą sensorių. Pritvirtinau mes taip, kad gaunasi geriausia, kad būtų velenėlio daviklis jau praėjęs, taip sakant, nu, kaip ant mirties taško pastatai variklį. Tai pro velenėlio daviklį tas praėjęs tiesiog dantukas, tai čia dabar taip ir gaunasi, kad sukasi variklis į tą pusę. Tai čia yra mirties taškas, čia pažymėta dar yra originaliai. Ir jisai reiškia, yra praėjęs tas dantukas. Tai žodžiu, tai padarim. Viskas čia turėtų būti ok. O veleno mes impulsą darysim, ant veleno dėsim žvaigždę, kurią irgi pas tą patį užsisakiau žmogų iš Vilniaus ten, kad išpjautų su, nežinau ko, ar plazma, ar lazerius ten pjauna, bet esmė, kad išpjautų žvaigždę pagal brėžinį. Tiksliau jisai padarė brėžinį praktiškai. Tai uždėsim žvaigždę ant alkūninio škyvo ir tada dar irgi daviklį kažkokį tai VR žodžių principą tokį uždėsim ir turėsim du atskirius signalus, alkūninio velenų ir velenėlių. Ir dar yra čia trečias, kur originaliai buvęs vienintelis tas skaitytuvas, kur kas 9 laipsnių skaito. Tai aš jį palikau ir pajungsiu vien dėl to, kad spidometras ima nuo šito signalo greitį. Ta prasme, nu, apsukas rodo. Tai kad nereiktų man ten knistis perdarinėtas tų apsukų nuo kažko, kad jisai veiktų, tai paliksim taip ir tegu jisai mato tas apsukas, ko puikiausiai man visai netrukdo. Toks vat meno kūrinukas, tikėkimės, kad viskas veiks. Realiai kas gali neveikti, tik tai apsukų nerodyti
Nors ir tą palikau, nes aš galvoju, kad jisai nuo to skaito apsukas, nes kompą atjungus jisai vis tiek skaito apsukas, tai reiškia, kad jisai vis tiek čia turi skaityti, kituris negali. Tai, žodžiu, jeigu viskas taip kaip supratau yra gerai, tai tada turi matyti apsukas ir valiau. Ir visą kitą mes čia išmetim, nes čia daugiau jų nieks čia, jie skriejikai, nieks nesusikios čia. Aišku, reiks sujungti laidus, nes dabar čia jau nepajungiau dar, bet tiesiog ten, kur kaip rykšties buvo paskirstimui skirti laidai, tai mes pajungsim tą sensorių velenėlio ir, žodžiu, tie, kur naina vis tiek prie kompų, pajungsim ten, bus viskas zeba.